Labą dieną, gerbimi Lietuvos futbolo žiūrovai. Šiandien mes Marijampolėje, vaizdai iš paukščio skrydžio, kuriuos matote ir šiandien. Devintasis OfTibet A lygos turas finišuoja. Antonio Machado, 20-uoju numeriu aikštė matome Titą Buzą. Dabar atakuoja Suduva, smogės ir Luisas Mateusas iš Brazilijos žaidės. Čia pavojinga situacija, smogis. Oi. Į dievolą. Komanda žaidė drausmingai, aišku, daugiausia darbo turėjo gynybo, tačiau atsilaikė prieš šalies čempionų Vilniaus Žalgirį. Taip, čia matome Suduvos išpaličiai, kiek netiksliai smūgiuoja Saidas Gamuličius, tačiau matome, koks yra kairė koja atlikšė standartinė situacija, jo perdamas į baudos aikštelę, tenais Kamuolys su kamuoliu dar lieka jo navarčių, jo nuovo smūgis į vartus ir tikrai akcentuotas Sebastianas Vaskezas. Ne pas aukščiausias, bet kaip ir minėjo, tas sudėjimas kūnos padeda. Oi. Justinas Januševskis atsikui. Kita vertus, kartais keliami tokį kampinėje dabar gali būti pavojinga. Ten turi persvarą į Jonava, dešiniame krašte atmestas kamuolys, narbus smūgis. Taip, bet... Jis apie pirmąjį kėlinį ir netrukus pamatysim jo perdavimą į baudos aikštelę. Geras perdavimas ir 1-0. Tuliam Bombo tampa šio įvarčio autoriumi. Atrodo, kad komandos draugai džiaugiasi labiau už patį Kulę, gal nepatiko smūgis. Na, iš tikrųjų, yra Marijampolės Sūduvos atsarginių žaidėjų suolelio, to džiaugsmo per daug ir nėra. Tai akivaizdai rodo komanda ir tikėjosi, jog tas rezultatas anksčiau ir vėliau turi pasikeisti. Ir čia iš tikrųjų, kiek daug erdvės turėjo Kulėm Bumbo, vienas iš aukščiausių Marijampolės Sūduvos žaidėjų, žiūrime epizodą pakartojimą. Oi, niekas čia nedingė. Visiškai laisvas Kulėm Bumbo, ir jeigu ne Kulėm Bumbo, tai ten ir Aleksandras. Ir dar ir į savo žaidėją. Gerai, kad traumas negavo. Čia pavojinga situacija. Oi. Čia Vaidas Slavickas. Iki Paulius Osauskas, 9-asis. Lukas Čepkauskas, 11-asis. Gytis Vasilius, 13-asis. Sarginių žaidėjų suolelis yra šiandien Marijampolės Sūduvos ekipa. O Jonava beje ruošia ir pirmąjį keitimą šios dienos rungtynėse. Tačiau čia pavojinga Sūduvos išpuolis. Smūgis į artimąjį kampą. Kuris taip pačiame sezone jau pasižymėjo baudos smūgių, tačiau čia Marko Pavlovskis smūgiuoja į vartus ir tenais į vieną iš žaidėjų, kuris stovėjo. Sūduvai pavyko perimti kamuolį, tačiau labai trumpai čia vėl Mačiarašvilis stoja į dvikovą ir į kurią. Dabar čia panašu, jog užlipo. Atrodo, kad šalinamas. Taip, visgi panašu, Kęstutis Bartuškevičius pakeitė sprendimą ir žaidėjų yra rodoma raudono kortelė. Tiesiai varo į juos. Čia vėl skuba Jonava, tačiau čia nefiksuojamas taisyklių pažeidimas. Gamuličius, jo perdumės Osmendi, Gamuličius, ir 2-0. Ir čia tikrai yra šių rungtynių pabaiga. Pagaliau Gamuličius muša įvartį šios dienos rungtynėse. Tikrai daug smūgių matėme šiandien iš jo Sūduvos legionierius. Ir čia graži Saido Gamuličius ir čia abi Osmendi kombinacija, kuri baigėsi Gamuličiaus įvarčių į pustuščius vartus. Įdomu paklausti būtų Giedriaus Matulevičiaus, ką jis sakė po įvarčio Saidui Gamuličiui. Reiks kada paklausti, bet kažką matyt gal prieš tai. Šviesa tunelio gale, kad šviesa tunelio gale, žiūri, kad atvažiuoja kitas traukinys. Na, bet jau ir kampinio nusprendė neleisti pakelti Kęstutis Bartuškevičius. Gal ir teisingai, nes jau rezultatas aiškus.